Išlikęs jau, čia buvo gražus dvaras. Čia labai gražus dvaras, tikrai didelis. Tenais, už Seredžiaus. Seredžiaus. O, Algutė, reikia šypseną iš... Šypseną tu eina. O, jau iš karto piniginės ieško. Nereikia piniginių, nereikia. O, žiūrėk, čia grįnas jūs. Nu, tu baigsi ar ne, o tavo. Nu va, komanda, eina kaip paina. Nu, visi keliaujam, žiūrim dvarą. Ne, o tai sakau, tai Latvijai kaip ta Turandės pilį ten sutvarkytas įguldus, nu pasaka, aš nežinau, ima ir mokestis eina, nu, ten susirūpinę savo toje. Tada čia spalio, kur adieną, ar apsijo pabaigoje. Turizmą gyvenę. Jo, jo. Čia lietai raudonį yra dvarą, tą pilį dvarą priežinti. Taip, tai galima vaikščiai, bet tik tai ne, niek nepasakai. Ai, no. Kiek dabar 9, jo? Po 9, 12. Tai gal klausykit, gal tada važiuoji? Labas rytas. Pasakykit, mum kas nors galėtų papasakot viską apie bažnyčią išsameu. Ai, kad sekmanį 70 metų sukanka. Nu, irgi didelė. Taip. Va, naują kryžių pastatė dabar. Va. O klebono nėra? Einam į vidų, būtinai einam. Tik tai 700 metų, jo? 90. Tik tai? Taip. Tu? Jo. Pažintės. Ne, nu paskui mokestis tai atinkamas. Nu, dažai skrepia, po remonto viskas. O taip išsameu nieko nėra, kad kas papasakotų biskį. Mes turim kabint. Ai, viskas aišku. Va, einam toliau pasižiūrėti. Jo. Prašau, užeinam.